Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras K vadovas. Šiandien papasakosiu apie ketvirtadienio naujienas ir įvykius. Taip, šį ketvirtadienį mes turėjom jau vieną naujieną, tai yra Australijos bedarbystė. Na, ta bedarbystė išėjo, sakyčiau, truputį prastesnė nei tikėtasi. Na, o bendrai kalbant apie vakarykštės naujienas, tai iš tikrųjų amerikiečių naujienos išėjo netokios ir geros. Dėl to turbūt daugelis pastebėjot, kad doleris šiek tiek ir koregavosi vakar. Taip, iš šiandieninių svarbių naujienų mažmeniniai pardavimai Jungtinėje karalystėje. Vėliau 12 valandą bus infliacija eurozonai. Na, o 15.30 turėsim infliaciją iš JAV. Iš esmės, dar 17 valandą reiktų paminėti apie Janet Yellen kalbą. Šiaip ir esminės naujienos būtų tokios. Taip, nelysiu daug į naujienas. Iš esmės, svarbiausia turbūt tai, kas vyksta grafikuose. Na ir grafike galiu iš karto pasakyti. Pirmiausia, turbūt krinta į akis tai, kad euras pramušė 1.07 ir vakar patestavo netgi žemesnius lygmenius, tai yra 1.0665. 5 buvo žemiausia kaina. Na ir galiu pasakyti, tikriausiai, na, pastebėt, kad krenta euras, jau turbūt kokia 7 diena iš eilės krenta jisai, ir šiam momentui tam kritimui yra tam tikrų tokių, galima sakyti, na, fundamentinių aspektų. Esminiai turbūt yra tai neramumai Italijoje, ten yra referendumas skelbiamas dėl paties, na, pertvarkymo vidinės ir mokestinių klausimų ir senato pertvarkymo, tai vėlgi ten toks įdomus, sakykime, įdomi situacija, kuri gali baigtis ministro pirmininko Renzi atsistatydinimu. Iš kitos pusės dar neramumai yra tai, kad viso Europoje nacionalistai pradeda griežti pirmais smūkais, tai yra būtent populiarėja nacionalistinės partijos, ir šiais metais vykstantis, na, Prancūzijos tas preliminaraus prezidento rinkimai šį savaitgalį, taip pat bus Austrijos prezidento rinkimai šiais metais, na, o kitais metais bus jau galutinis Prancūzijos būtent prezidento išrinkimas, tai yra šiuo metu bus išrinkti du kandidatai, už kuriuos vėliau jau kitų metų pradžioj balsuos Prancūzijos gyventojai. Ir šiuo atveju šitie dalykai visi lemia tai, kad, na, kadangi nacionalistinės partijos šiuo metu yra gana populiarios, jų nelabai mėgsta, kadangi neaišku, ko iš jų tikėtis, tai suprantama, kad tie dalykai lemia, kad nepasitikėjimą eurų, ir tai netgi, sakyčiau, daug didesnis netgi nuostolis eurų šitą vietą, nei kad kalbėtume apie Brexitą Didžiąją Britaniją. Jos JPI toliau kyla į viršų, kaip matom, taip, ir iš esmės čia kaip ir tą 110 kainą, 110-40, manau, pasieks. Tiesa, grįžtant prie euro, galimos korekcijos, na, viena iš tokių korekcijų, matom, buvo padaryta šiąnakt, taip, iki 1.07, na, o toliau greičiausiai galimas dar šiek tiek kritimas, vis tik šiandien rytį rinkimai Prancūzijoje, tas preliminarus bus šį savaitgalį, todėl iki šio savaitgalio tas kritimas euro gali užsitęsti. Svaras irgi šiek tiek nepasiduoda, svaras taip lengvai kaip euras, jisai bandė vakar ir į viršų, ir žemyn, šiuo metu tokia daugiau truputį krintanti tendencija. Na, gali pasviruoti, kita vertus šiandien turėsim mažmeninius pardavimus ir nuo tų mažmeninių pardavimų 11.30 gali daug kas pasikeisti. Šveicarijos frankas čia mes turim, na, galima sakyti, tokia kylančia stipriai tendencija, ir, na, visaip žiūrėjau, iš vienos pusės tarsi jau ir mes esam kažkur viršūnėje, žiūrint savaitinį grafiką, tai yra čia toks lygiukas, ties 1.0050, gali nuo jo atšokti, nu, tai ir jei atšoktų, tai būtų normalu. Kita vertus, na, iš Šveicarijos pusės kol kas nieko labai ypatingo nėra, na, o JAV pusės pastaruoju metu, išskyrus vakar, duomenys buvo geri, plus vakar daug kas pasisakė iš Federalinio rezervų banko atstovų, kurie turi būtent sprendimo galę, 9 ten yra atstovai, kurie gali balsuoti dėl palūkanų normos, tai vėlgi jie pasisakė, kad tas pakelimas gruodžio mėnesį, na, tikimybė jau ten padidėjo, galima sakyti, iki 100%, kad bus pakeltas palūkanos gruodį, niekam jau dėl šito abejonių net nekyla, tačiau daug kas minėjo, kad tas pakelimas galėtų būti tik tai vieną kartą, na, ir
sakykime, tolesnė bent jau monetarinė politika būtų perjungta į neutral poziciją, kas reiškia, kad ilgesniuoju laikotarpiu vėliau jau nebūtų nei keliamos, nei mažinamos tos palūkanos. Na, kai bus iš tikrųjų pamatysim, realiai patį statementą mes galėsim pamatyti tik tai gruodžio mėnesį, kai ir bus tos palūkanos keičiamos. Na, o bent jau bendras tonas yra toksai, kad na, pakelsim gruodį, o toliau viskas priklausys nuo to, kaip seksis ekonomikai. Ir greičiausiai bent jau artimiausių metų toliau nieko nekels. Na, džiugu, kad bent jau pripažįsta tos dalykus, o ne taip, kaip praeitais metais, kai gruodžio mėnesį pakėlė ir šnekėjo, kad bus palūkanos dar keliamos mažiausiai 4 kartus, na, arba bent jau 2 kartus 2016 metais, ko galinė variantė, matėm, kad 1 kart greičiausiai tik pakels, o daugiau kaip ir tų galimų nebūtų. Na, greičiausiai jie patys tai suprato ir šiuo metu, kaip sako, aukso kalnų nežada. Kanados doleris šiek tiek, na, vakar galima sakyti, jisai sustojo, nei krito, nei kilo, kaina tripčio vietoj, na, vėlgi buvo įvairių pranešimų iš naftos, vienas dalykas nafta labai nupigus ir jinai darė korekciją, kitas dalykas naftos atsargų pokytis, jie buvo rekordiškai didelis ir šiuo metu sako, kad turbūt per 14 metų apskritai mes turim rekordinį kiekį naftos atsargų pasaulyje. Na ir tai vėlgi kainos naftai neprideda, todėl artimiausiu metu aš manau, kad nafta turėtų gal net ir pakeisti. Kita vertus, Rusijos ministras išvažiavo į Saudo Arabiją derėtis ir sakoma, kad tai turėtų paskatinti na, OPEC'o šalių susitarimą. Kita vertus, Rusai pasakė, kad bet kokį OPEC'o susitarimą dėl naftos mažinimo parems Rusiją ir savo ruoštų irgi kažkiek susimažinti arba bent jau nedidinti tos gavybos. Na, tokie pareiškimai, aišku, vėliau leido naftai truputį kiltelti į viršų ir vis tik tai manipuliacijų šiuo metu šitoje sferoje labai daug. Čia aš sakyčiau, korekcija padarė, galimas kažkoks ir paskui kilimas, vis tik tai kol kas nafta yra gana pigi ir kol kas jinai bent jau koreguojasi, kol koreguojasi, šitą valiutos porą krenta. NZD, USD truputį pakrito ir vakar. Na, pasiekė iš tikrųjų tą pirmą, galima sakyti, lygį 0,7050. Šiandien daro, matom, nuo ryto tokia nedidelė korekcija. Na, ta korekcija, manau, kad logiškai yra, vis tik tai Naujosios Zelandijos doleris krinta jau netiek mažai. Krinta jau jisai 6 dienas iš eilės, na, paprastai 7, 8, 9 daugiau dienų valiutos nekrinta. Po to dažniausiai, na, jeigu 9 matom, tai tikrai vertėtų žiūrėti korekciją, na, ir tas taikytina ne tik Naujosios Zelandijos doleriu, kuris gal net truputį mažiau dienų krenta, nei kad eurų. Euras tikrai krenta labai daug ir eurą reiktų, na, galvoti po truputį apie pirkimus. Aišku, tiesa, euras dar gali nukristi kokį 100-150 punktų ir tai būtų pati geriausia kaina. Naujosios Zelandijos doleris, kuris, na, laikėsi ilgą laiką, vakar vis tik tai nukrito, atsiprašau, Australijos doleris. Australijos doleris laikėsi ir nukrito ir šiuo atveju, na, manau, kad palaikymas ties 0,7450, 0,7440 yra gana stiprus palaikymas, tai yra, mes matom visą, faktiškai net Liepos mėnesį nuo to lygio kaina atšokinėjo, na ir ne tik Liepos mėnesį, bet ir tas pats buvo rugsėjo mėnesį, tai vėlgi, manau, lapkritis bus neišimtys ir nuo tos zonos tikrai kaina turėtų atšokti. Kiek jinai galėtų atšokti, na, mažiausiai, manau, iki 0,7530. Tai tikrai, o optimistiškai vertinant iki 0,7590. Manau, tokie yra lygiai, kad dar pakristi gali, tai taip, bet tas kritimas, sakykime, nedidelis nuo dabartinės kainos, apie 30 punktų, o po to vis tiek žengtų korekcija. Vis tik tai doleris, apskritai dolerio indeksas yra brangiausias šiuo metu per visą, na, paskutinius 14 metų, tai yra rekordiškai brangus doleris apskritai valiutų rinkose, na, ir jisai, manau, toks brangus visą laiką ilgai neįsilaikyti, nes pabrangęs doleris nulems prastesnės eksporto sąlygas JAV, na, ir tie rodiklis netrukus pasimatys ekonomikoje, tai yra maždaug po mėnesio, mes matysim kažkus tai to viso to rezultatus, na, ir po to greičiausiai dolerį puls pardavinėti. Na, kita vertus, dabar varomoji dėga dolerių yra būtent palūkanų normų kelimas ir ta tikimybė, kai jau yra beveik 100%, suprantama, kad daug kas nori prisipirkti dolerių dabar, o ne tada, kai bus pakeltos ir jisai dar pabrangs.
tam, kad turėti naudot. Auksas iš tikrųjų atšokinė, na, šiuo metu auksas daugiau mažiau, jisai tripčioje vietoje, sakyčiau, rado tokį palaikymą ties 1211, ir šiuo metu 1225 ta kaina, jinai, manau, gali pasilaikyti. Na, bent jau duotų momentą auksas irgi santykinai daug nukrito ir kol kas, na, laikosi, bet tolesnė perspektyva gali būti tiek žemyn, tiek į viršų. Palaikymas stiprus, tai 1211, aš tikiu to atšokimo ir tikiu, kad bent 1250 mes turėtume pamatyti artimiausiu metu. Euras jena po pramušimo vakar buvo pagrįžimas prie kainos 116, na, 116.25 maždaug, na, ir toliau vakar kilo euras jena, na, ir kaip minėjau, čia mes tikimės, bent jau aš tikiuosi 118 jenų už eurą kainos, kada tai bus, na, po savaitės, po dviejų, manau, tikrai pamatysim. Euras GBP, matom, pakritęs stipriai, bet pastarosiam dienom, šią savaitę, jeigu kalbam, euras GBP nejuda iš vietos, fletuoja ir tam yra daug priežasčių, vis tik tai tiek svaras, tiek euras šiuo metu neturi kažkokių tai stipresnių pozicijų. Pirmais mukais groja būtent JAV doleris, na, ir šitai vietoj kol kas investuoti neapsisprendžia. Manau, didesnį judėjimą mes čia galim pamatyti arba po kažkokių netikėtų naujienų bus, mes žinome, eurozonos infliacijos naujienos bus, Didžiosios Britanijos mažmeniniai pardavimai šiandien, tačiau čia nereiktų labai kažko taip tikėtis, manau, vis tik tai rinkimai savaitgalį Prancūzijai parodys įdomesnius rezultatus. Jeigu ten laimėtų kažkoks nacionalistų kandidatas, manau, tai eurui svorio tikrai nepridėtų ir euras kažkiek papiktų. Euras kadas elgiasi labai įdomiai. Čia mes turim tokią palaikymo liniją, jeigu pasižiūrėsim savaitiniam grafike. Na ir ta palaikymo linija, jinai, matom, jau beveik yra pramušta. Na, čia vis tik tai savaitinis grafikas ir to pramušimo dar tikėtis labai nereiktų. Kita vertus, tai signalizuoja apie galimą euro atšokimą. Na ir jeigu euras atšokinėtų čia, tai visų pirma turėtų pikti naftą. Kita vertus, jeigu nafta nepiktų ir euras sugalvotų atšokti, na, jisai turbūt atšoktų per visas valiutų poras, na, ir pirmiausia, čia galbūt prašosi korekcijos būtent USD JAV dolerio, tai yra euro JAV dolerio valiutos pora, ir šitoj vietoj, na, viskas būtų kaip ir logiška. Šveicarijos frankas, Japonijos jena, čia kažkokių netikėtumų nėra. Vakar truputį padarė korekciją, na, šiandieną matom vėl kyla, viskas eina savo vaga ir 111 mes tikrai artimiausiu metu pasieksim. Audas JPY, vėlgi tokia įdomesnė valiutos pora, pasirinkau tokia kaip egzotiškesnė, atšoko nuo tos vidurinės, matom, palaikymo linijos, na, ir čia vėlgi buvo išmaišytas toksai plaktukėlis apačioje, na, tas plaktukėlis vėlgi padarė savo, nuo jo, matom, kaina atšoko ir dabar bent jau juda link viršau. Tikėtina, kad galėtume mes šiandien pamatyti ir 82,5 kainą, tai yra 82,5 jenas už Australijos dolerį, šiuo metu yra 81,72. Kągi, tiek būtų esminių naujienų, visiems linkiu geros prekybos ir sėkmės.